Bendrosios pagalbos telefonu yra gautas pranešimas, kad mokykla užminuota. Ir vykdomas tyrimas, o kol jis vyks, mes į mokyklą eiti negalime. Aš dabar kviečiu, kad klasių vadovai susirinktų, klasių vadovai ir mokytojai susirinktų ten prie laiptelio. Galėtų būti, bet realiai važiuos vis tiek pusantros mažiausia valandos. Turi dar po to atlikti patikrinimą. Taip, tą valandą. Tai jau dvi su pusė, tai ja, tikrai ne. Nestovės vaikai stadione. Buvo baisu. Gal tokia čia laida. Bijojom. Parai. Matai tik mano piešinių gailą. Porą valandų visą tai truks. Tokiu atveju mes jau, aišku, vaikų laikyti čia tiek nelaikysim. Ir vaikus reikia saugiai išleisti į namus. Thank you.